Labas vakaras, gerbiamieji LRT Plus žiūrovai, sveiki atvykę į Kėdainių areną. Čia Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurė. Iš Kėdainių miesto startuoja atkrintamas Fredriksonas. Jo baudos aikštelėje slysta kamuolys iš Islando rankų. Puikiai gynasi Žagaras, pabėga Volinskas ir pagaliau pirmieji Volinsko rankas. Per trumpas amerikiečio metimas. Kaip bėga nevėjo ir kaip nespėjo grįžti į gynybą. Zevičius. Klaida jau trečioji rytų šiandien. Koks perdavimas ir iš viršaus. Karjeros kreivė dar gali smarkiai šauti į viršų. Sulis. Blokas, Lambrechto blokas. Ir proga kontratakuoti. Wow, ir kaip bėga kėdainiečiai. Osteris. Jo, atsakas neblogas, du taškai. Klinskas. Jono kamuolį tiesiai į rankas, žaidimas 2 prieš 2 ir dėjimas iš viršaus. Pozicinė ryto ataka, Fredriksonas, nežiūrėdamas atlieka perdavimą į kampą. Ir Lekūno tritaškis. Oi, Žagaras, koks greitis. Klinskas. Savo metimą atlieka ir pataiko. Radzevičius su kamuoliu kaip tik dabar jis. Tai toks metimas. Posterį per trumpas, belgo metimas. O čia jau ryto žaibiškas išpuolis. Nesėmingai. Oi, koks greitas Žagaras. Koks greitas. Wow. Žagaras. Žagaras. Žaidimas 2 prieš 2. Labrinovičius. Kairė ranka. Atsistumė nuo varžovo. Žagaras. Novičius, du taškai ir pražanga. Prabauda. Ką daro Varadį, nesupratau. Pats įmas iniciatyvos, Echoda sugriebė kamuolį daug prieš vieną. Paskui sprendimas. O, Jarvisas Viljamsas ir vėl nėra. Valinskas per Varadį rankas. Vengras. Kaunės finalo ketvirtas vasario 18. 19 dienomis. Slystevi. Valai. Vala. Avantiūriškai bandė perimti kamuolį. Kiek dar daug mačų laukia. Valinskas klysta, klysta ir Radzevičius. Žagaras! Ir pražanga. Prie jo du varžovai. Fosteris. Ir du taškai. Nevėžis laimi. Žagaras! Iš ryto gynybos. Plius 8. Fredriksonas netaikliai. Ir Nevėžis laimi rekordinę persvarą. 78-70.